Panevėžiečiai originaliai pasitinka 32-asias nepriklausomybės atgavimo metines. Kiek nepriklausomybei metų, tiek valandų jie bėga daugiau nei 400 metrų ratą aplink Laisvės aikštę. Šiemet bėgs 32 valandas. Pirmieji bėgikai startavo naktį iš trečiadienio į ketvirtadienį, o finišuos penktadienį prieš vidurdienį. Į Mindaugo Churaso bataliono organizuotą bėgimą užsiregistravo apie 500 bėgikų iš mokyklų, įstaigų ir organizacijų. Įprastai jų būna iki 900. Baigęs distanciją, bėgikas perduota kitam simbolinę Lietuvos vėliavėlę.